būkite pasveikinti. Įsijungę antrosios mūsų šalies religijos apeigų transliaciją iš Jeep Arenos, čia BetSafe LKL pirmenybių susitikimas tarp Vilniaus ryto ir Alytaus Dzūkijos krepšininkų. Martyno Echodo, bet Artūras Jomantas puikiai skaito žaidimą. Labai jau akivaizdus buvo šis perdavimas, o čia Dovis Bičkauskis. Buvoja aikštė. Staniulio užtvara, Žemaitis arčiau krepšio, geras perdavimas Giedriui Staniuliui ir čia labai plastiškai atsiminė tą bloką ir atblokavo atgal varžovą. Atsilygindamas tuo pačiu Arnas Butkevičius kyla į orą. Ryto komandoje Andrew Gaudelokas ir Lukas Ulevskis jungiasi prie Arno Butkevičiaus, kaip nuo suolo pakilę žaidėjai. O Martynas varžovui Dzūkavų atstovas, o Arnas Butkevičius pataiko antrą ryto tritą. Žilniečių agresyvumą ir apsaugoti Dzūkus nuo pirmajame ketvirtyje minėto praeitose rungtynėse matytas. Augusto tolimas metimas. Sekmadienį jo laukia išties dvigubą data, čia gražiai ir vėl aukšto lygio. Tiesa, su metimais iš tolimesnės distancijos reikia padirbėti, bet čia Martynas Zigmantavičius paguldo rodiklį šiose rungtynėse. O čia pusantros minutės Dovis Bičkauskis iki galo du taškai. Išlaikyti sausa iki pat antrojo kelinuko pabaigos. Kristupas Žemaitis turi kitų minčių. 29 kelio paskutinės antrojo kelinuko atakos metu Dovis Bičkauskis išsiveda Matą Juciką ir per jo rankas. Fiksuoja vis geresnius rodiklius. Kalbant apie rodiklius ir apie kroatus, Ivanas buvo ties krepšiu. Mindaugas Girdžiūnas užbaigia ataką. Manukas susigaudyti spėja, bet pataikyti nepavyksta. Gaudelokas Echodui, Echodas mėgsta štai tokius metimus ir tuo savo mėgiamą. Artūras Jomantas savo partneriam priekinėje linijoje, čia Arnas Butkevičius iki galo ir Vilniaus. Tai yra retenybė krepšinio aikštėse, čia gražus blokas, kurį išrašo Martynas Echodas kitame aikštės gale. Vilniaus visai kito lygio komanda. Gaudelokas prieš Danisevičių, lengvi pietūs Andrew Gaudelokui, dar du taškai, pirmą Jasaitį. Nesiryšta atakuoti pats Gaudelokas, tad Jasaitis sugebėjo ten nesukurti varžovų jokio pranašumo, nepasimauti ant jo klaidinančių judesių, taškų ir 10 atkovotų kamuolių. O čia dar ir sustabdo Ivaną Buvą. Dzūkija demonstruoja gyvybės ženklus, atmestas kamuolysimas, Jasaitis iš pokrepčio ridena dar vieną. Jis taip susikūrė tą mikro netikėtumo faktoriaus pranašumą, bet čia visus netikėtumus. Siekia 26 kartą iš 26 galimų įveikti Alytaus Dzūkiją, bet BetSafe LKL pirmenybėse siekti jam adresuoto perdavimo. Giedriui Staniuliui kamuolys lysta iš rankų. Martynas Echodas, ar tu taip? Taip, man yra Girdžiūnas tarp dviejų varžovų, bet ir toliau marinuojamas laikas. Galiausiai tą marinavimą užbaigia stiklainį užsukdamas. Su 80 čia pranoko savo varžovus 26 kartą iš eilės ir tuo pačiu iškovojo 12-ąją paeiliui pasiektą pergalę BetSafe LKL pirmenybėse.